pats Nausėda dar neatsakė, ar eis, nes jisai, aš garantuoju, nes aš iš artimų, iš jo aplinkos žmonių žinau, kad jie su baisiausiu nerimu laukė ir ko gero dar tebe laukia, ar nepasiryš grįžti Dalia Grybauskaitė. Iš ką balsuotumėte, Arūnė, antram turė Nausėda ir Vėgėlė? Na, kaip profesinis, toks kaip kolega, kaip teisininkas, lyg turėčiau už Vėgėlę. Vilniuje? Vilniaus aš supratau regione, nes čia atveža, reiškia, gydyt ir iš aplinkinių rajonų. 4 nepilnamečiai per savaitę reanimacijų. Dėl tų, na, taip moksliškai vadinu, sintetiniai kanabinoidai, tų visų maišymų, neaiškių medžiagų ir ten tada jau neaiškių efektų. Bet jų tie sekamieji kumyrai, kurie jų taip labai influenceriai, jiems įtakingi. Aš manau, kad kokią 40% minimum jie patys vartoja. Mes įsileisdami konkrečiai labai daug atvažiavo gudų iš Baltarusijos, būtent Baltarusijų. Tikrai galiu pasakyti, jūs kolegos mielai žinote ir tarnybos taip pat žino, kad tikrai yra labai nemaža dalis, kurie tikrai nėra geranoriškai nusiteikę mūsų valstybės ir mūsų visuomenės atžvilgių.